Да, я извиняюсь, товарищ Удальцова. Да, за свои матерные матовские слова. Да, простите меня великодушно. Скажите, где в Литве находится филиал Сбербанка Российской Федерации? Не, грабить не собираюсь, ни в коем случае. Нет, а на улице Латышей нету? Вообще нету? Великодушно простите. Собака. Gal šiaip jau pradėkim įvykius komentuoti, o čia kažkokius vėl prorusiškus separatistus užsirašinėjate pats. Nu. Ne, mėla pelė, jūs nežinot paskutintų naujienų. Rusijos bankai už terminuotą indėlį doleriais ar eurais duoda 12% nuošimčių. Tai man prisiminiau senus laikus, Sekundės bankai panašiai, tai toks kraujas užvirė. Sekundė jūs apgavo. Petrikas apgavo. Akcinis inovacinis irgi apgavo. Kodėl jūs, gerbiamas Surskiai, kaip koks naktinis drugys, vis bandot patrakyti tą pačią lempą naktyje? Žodžius rinkitės prieš televizorių. Čia jums ne Petrikas žada, čia Putinas žada. Putinas yra žodžio žmogus, Putinas yra pažadūnas, jis pažada viską ištesi. Jis net sortyrę mačilins tos bankininkus, kad man palūkanas išmokėtų. Putinas nėra koks nors ten pažadūnas. Ta prasme, pažadukas. Jis neprekiaus kur nors Los Andželėse nuo saulės akiniais Davidov. Baigsis pas Putiną doleriai kitais metais ir tamsta liksite ant ledo. Nesibaigs. Kai Sadamui Huseinui baigdavosi doleriai, jis juos atsispausdindavo pats. Ir mes turėsim palūkanas dar iš viso geresnės kokybės, naujai atspausdintus ir kvepės palūkanos šviežiais tipografijos Gosznak dažais. Taip. Nu, bet kaip jūs padėsit indėlį? Rusijos banko filialo, kaip ir nėra. Udalcovas jums neduos vizos po to, kai privėmėte tarybinių karių kapinėse? Aš nevėmiau, ten man išbėgo. Ten taip, gaunasi žmogui kartais. Padauginta buvo. Bet ne apie tai kalba. Reikia surasti patikimą žmogų, furistą, dalnebojšiką, kad jis nuvažiuotų su savo fūra į šitą Smolenską ir padėtų pinigus ant šito Sberbanko. Ir dar duos tenai šitas brigadinė knyžka. Ten pas juos iki šiol duoda. Ne tai, kad pas mus, pavyzdžiui, nueini į tos švediškus bankus, tai nieko tau neduoda. 0 nuošimčių. Reikia būti gerai išdurnėjusiam nuo Stokholmo sindromo, kad eitum pinigus savo patikėti Švedijos bankams. Jūs eilinį kartą išlėksit į kaminą. Jūs nusišnekat. Mane išgelbės mūsų vyriausybė. Sūrininkus gelbėja, bulvininkus gelbėja, išgelbės ir indėlininkus. Indėlininkų gelbėjimas socdemų kraujuje.